Sveiki. 8 sekundės. Tiek laiko žmogus geba sukoncentruoti dėmesį. Šitas skaičius buvo dar blogesnis. Prieš 14 metų, 2000-aisiais jisai buvo 12 sekundžių, dabar yra pakritęs net iki 8. Tik 8 sekundės gebam susikoncentruoti. Ir lyginu su auksinė žuvelė, tai nes auksinė žuvelės dėmesys trunka 9 sekundės. Kas iš jūsų jau esat girdėję šitą faktą? Taip ir tikėjausi, visai nemažai rankų pakilo. Tai nieko keista, nes šitą faktą galėjot matyti įvairiose platformose cituojama. Ne vienam logino pranešime aš jau girdėjau, gal netgi ir šiemet jau buvo jisai sakomas. Bet iš tikrųjų, kaip dažnai nutinka, retas kas pasidomim, iš kur kyla tie faktai. Tai šitas faktas kilęs iš Microsofto pristatymo, bet iš tikrųjų tai nėra kažkoks didingas Microsofto pristatymas. Tai yra Microsoft Kanados vartotojų į tyrimų skyriaus renkta prezentacija, kurią jie pasidalino viešai. Ir toj prezentacijoje viena iš skaidrių buvo su šituo skaičiu. Ne kažkas didingo, nedidingas atradimas, tiesiog tok vienas slaidas. Tas vienas slaidas cituoja statisticbrain.com. Iš kur neva paimta šitas faktas. Neskamba labai patikimai gal jau toks pavadinimas, bet jie cituoja dar patikimesnį šaltinį, Hamburgo universiteto mokslininkų straipsnį, rimtą mokslinį straipsnį, kuriame šito skaičiaus iš vis nėra. Tai visi, kas girdėjo šitą faktą apie 8 sekundės, turėkite omeny, kad jisai yra iš piršto lauštas. Ir iš tikrųjų, kaip mes savo dėmesį skiriam, gali matyti ir iš to, kaip skiriam dėmesį antraštėm. Matot, kad čia yra screenshotas iš vienos antraštės, kuri teigia, kad 70% Facebook vartotojų perskaito tik tai headline'ą prieš komentuodami ar laikindami. 200 tūkstančių žmonių jau pasidalino šito straipsniu. Straipsnio viduje yra dar kartą pakartotas šitas sakinys ir tada visiems dizaineriam gerai pažįstamas Lorem Ipsum Dollar Sit Amet. Tai ironiškas atvejis. Tuo pačiu labai vertinu, kad atėjot pasiklausyti manęs. Labai vertinu, jeigu atėjot pasiklausyti neskaitę, apie ką bus šitas pranešimas. Bet jeigu būtumėt paskaitę, tai savo aprašyme irgi įdėjau nedidelį dėmesio patikrinimui skirtą testuką, kur prašiau, kad jeigu skaitot šiuo momentu šitą tekstą, nueikit į šitą bit.ly santrumpą, atidarys caption.lt, svetainę agentūros mūsų, ir tiesiog galėsiu užfiksuoti, kiek žmonių pačekino šitą aprašymą. 13. Tai 13 žmonių pasiskaitė, aišku, gal kai kurie patingėjo, neperrašinėjo, neklikino, bet vis tiek buvo įdomus skaičius. Tai visgi, jeigu dėmesys truktų 8 sekundės, kaip būtų įmanoma man matyti tokią statistiką, kiek aš prasėdžiu tik tokią per savaitę. Beveik 3 valandos, sakyčiau, visai daug. Ir iš tikrųjų, tai nėra taip, kad aš atsisėdu ir 3 valandas sėdžiu vienoj platformai socialinių tinklų, jūs irgi taip nedarot. Tai nutinka, kadangi mes daug, daug kartų atsidarom telefoną, paskrolinti, dažniausiai tai yra tada, kai liekam vieni ir neturim kur nukreipti savo minčių ir tiesiog bėgam nuo nuobodulio. Ir žmonės labai įdomiai bėga nuo nuobodulio. Tai buvo vienas mokslinis tyrimas darytas, kur buvo paprašyta dalyvių tiesiog atsisėst, plikam baltam kambarį, kėdėje, stalas, nieko daugiau, 15 minučių pasėdėt ir tiesiog pagalvot. Tik tiek tai reikia padaryti. Ai, ir mokslininkai paklausė, gal norėsit, jeigu ką, bus toks mygtukas, galite paspausti ir žiauriai skausmingai pakratyti savo elektrą. Gal norėsit? Ne, ačiū, 100% žmonių atsakė. Bet atėjo į kambarį ir vis tiek rado tenais tą mygtuką. Sėdi, kažkaip nuobodu darosi, jau savo mintise baisu pasidaro galbūt. Ir šiam 7% vyrų, 25% moterų vis tiek save pakrato. Tai štai kaip sunku sukoncentruoti savo dėmesį ir kartais mes jį išvaistam, o kartais kaip tik labai tausojam ir netgi strateguojam su juo. Pavyzdžiui, kaip ir kam skirti dėmesį socialiniuose tinkluose. LinkedIn'e, jeigu naudojatės, atkreipsi dėmesį, kad kartais jums išmeta turinį, nes kažkas iš jūsų kontaktų palaikino tą turinį. Ir kai jūs tai pamatot, pradedat galbūt galvot, kad jeigu aš laikinu kokią nors nesąmonę, tai kiti galvos, nu blemba, šitas žmogus laikina nesąmonės. Arba palaikinsiu konkurentų kažkokį turinio vienetą, tai mano visam sekėjų ratui tada galimai parodys konkurento įrašą. Ir taip nutinka, kad iš tų strategavimų po truputį dėmesys tampa tarsi valiuta, kurią mes svarstom, kaip norim išleisti. Ir kur atsiranda ekonomika, ten atsiranda ir tikri pinigai, tai power likes,
terminas reiškia laiką, kuris ateina iš labai didelės paskyros. Tai pavyzdžiui, jeigu milijoną sekėjų turinti paskyra, bet kokiam socialiniam tinkle palaikintų jūsų įrašą, jūsų tą įrašą, imkim, kad tai Instagramas, Instagramas priimtų kaip, o, kažkokia tai turbūt tikrai gera, nes tokia įtakinga paskyra skyrė savo dėmesį laiko išraišką. Tai galbūt verta šitą įrašą išprominti ir plačiau. Ir tie, kas turi daug sekėjų, greit suprato, kad jų laikas yra vertingas ir pradėjo juos pardavinėti. Tai galit įsigyti, kaip anksčiau buvo galima prisipirkti laikų, prisipirkti tiesiog sekėjų, dabar atsiranda galimybės prisipirkti įtakingų akauntų laikų. Tikrai nesiūlau tą daryti, tiesiog papasakau, kad toks dalykas egzistuoja. O kaip socialiniuose tinkluose dėmesys galų gale patampa pinigais? Tai yra tas tarpinis momentas kaip inventorius. Kuo daugiau jūs dėmesio skiriat socialiniam tinklam, kuo ilgiau praleidžiat platformoje savo laiko, tuo daugiau jūs nuskrolinat, tuo daugiau atsiranda momentų, kuomet pati platforma gali jums parodyti dar vieną reklamą. Ir aiškiai, iš dar vieno reklamdavio užsidirbti pinigų. Vadinasi, socialiniai tinklai yra suinteresuoti, kad jūs naudotumėte jais ilgiau ir jie jums padės naudotis ilgiau socialiniu tinklu. Ir kad ir kaip baisiai skambėtų, jie stengiasi neleisti jums išeiti iš socialinio tinklo. Tai ne visiems toks modelis veiktų. Pavyzdžiui, Netflix'as, kuris yra mokama platforma, net 7,5 minutės mes praleidžiam rinkdamiesi, ką žiūrėsim Netflix'e. Jeigu tai būtų nemokama platforma, tai būtų 7,5 minutės prarastas, kur jie galėjo jau rodyti vidury serialo kažkokias reklamas. Tuo tarpu, kitos platformos, kurios veikia rodomos reklamos principu, kaip kad TikTok'as, padeda iš tikrųjų mums nesunkiai apsispręst, ką žiūrėt, nes TikTok'e jūs tiesiog galit užsiregistruoti ir jums iškart pradeda rodyti video. Va, tokių tamstų video kartais gali netrodyti. Nereikia susikurti nei paskyros, kaip pavyzdžiui, Facebook'e užsiregistruotumėt. Jau turbūt retas, kas pamenat, kas vyko, kai registravotės Facebook'e. Bet jūsų paklausė, ką tu mėgsti, palaikink vieną kitą dalyką. Pridėk keletą draugų. Duok mums informacijos, pagal kurią mes tave pažintumėm greičiau ir galėtumėm tau pradėti rodyti tau aktualų turinį. Tai TikTok'as tiesiog jį rodo ir pagal tai mokosi, kur jūs daugiau praleidžiat laiko, ką daugiau užsižiūrit, pakartojat keletą kartų, kas jums yra įdomu. Nieko čia atrodo labai genialaus, nes YouTube'as tą daro jau daugybę metų. YouTube'e žiūri keistą video, greitai tau pradeda reklamuoti, rekomenduoti kitus keistus video. Bet skirtumas tarp YouTube'o ir TikTok'o yra tas, kad YouTube'e žiūri video, kurie bus 5-10 valandos, gal net ilgio. Tuo tarpu TikTok'e per minutę gali 6 video peržiūrėti, kurie kiekvienas yra suindeksuoti skirtingą lokaciją, skirtingų turinių, skirtingą muziką ir taip toliau. Ir galima daug daugiau informacijos per daug greitesnį laiką apie jūs išgauti. Tuo tarpu YouTube'o kūrėjai taip pat pajuto, kad žmonės sunkiau jau koncentruojasi ir negali taip lengvai išlaikyti dėmesio. Ir kai daro kompiliacijas geriausių TikTok'ų, jau dabar gali rasti kompiliacijas ne tik, kur rodo vieną TikTok'ą, o po jo rodo kitą, sumontuotus geriausius, bet galit du iš karto žiūrėti, jeigu jau taip sunku susikoncentruoti, tik tai į vieną. Tokios kompiliacijos vis populiarėja. Tuo tarpu, kaip neleidžia socialiniai tinklai jums išeiti iš jų, tai pavyzdžiui, tam pačiam TikTok'e, scrollinat, spaudžiat back, norėdami išeiti, ir TikTok'as sako, jo, okay, dar kartą paspausk back ir tada gali išeiti. Bet tuo tarpu greit užkrauna dar vieną video. Afdruk šitas video tau patiks, gerai, pasižiūri porą sekundžių, viskas, reikia eiti. Dar kartą back spaudi, jo, viskas ok, dar vieną pasižiūrėk ir jeigu jau dabar nori, tai tikrai išeik. Ir taip gali spaudaliot back, kol nepaspausi du kart back iš karto, tol ir neišeisi, tol vis bandys tave įtraukti. Tai daro ne tik TikTok'as, bet ir suaugusiųjų TikTok'as, Reddit'as, kur scrollini, nori išeiti, gražina tave į pradžią, užlaudina naują feedą su naujomis temomis. Ir iš tikrųjų, dėl to užsibuvimo, kaip dabar turiu, sakykime, nedidukę problemą su TikTok'u ir praleidžiamų laikų jame, taip anksčiau turėjau čiut didesnę problemą su Instagram'u ir praleidžiamų laikų joje, ir galvojau, kaip galėčiau truputėlį susitvarkyti savo tą praleidžiamą laiką. Kaip žmogui atstovaujančiam socialinius tinklus ir besidominčiam ir klientam pasakojančiam apie juos, man reikia ten būti, aš noriu, man įdomu, bet norėčiau susidėlioti savo laiką taip, kad jis nebūtų mindlessly leidžiamas tenais. Todėl pagalvojau vieną iš įrankių,
ką galiu padaryti, kas yra mano kontroliai, tai yra unfollowing žmonių. Turėjau 307 sekamų, unfollowing šiam 4. Tie šiam 4, tai liko artimiausi mano draugai, giminės ir bendradarbiai. Žmonės, su kuriais dažnai iš tikrųjų kontaktuoju, kurie yra svarbus ir nors man svarbus ir pažįstami, nu bet visiems savo laiko skirti negalės. Ir taip tuo pačiu tikėjausi, kad galėsiu labiau susikoncentruoti, gausiu mažiau turinio, skirsiu daugiau laiko tam turiniui. Bet Instagramas irgi nepėšęs ir po to, nes čia prieš metus šitą padariau, po to paleido funkciją, kad kai jau baigi žiūrėti įrašus, tau pasako viskas, viską peržiūrėjai. Nu bet va, važiuojam toliau. Štai kas manom, kad tau taip pat galėtų būti įdomu. Neskubėk išeiti. Taip pat skatina socialiniai tinklai neleist išvest kitų. Tai jeigu jūs dalinatės įrašu, kuriame yra nuoroda išvedanti iš socialinio tinklo, pavyzdžiui, dalinatės Delfio straipsnių, LinkedIn'e, LinkedIn'as nenori, kad jūs išeitumėt iš LinkedIn'o ir jie supranta, kad jeigu pasidalinsit straipsnių, tai žmogus paspaus ant straipsnių, nueis pasiskaityti. Ir visai tikėtina, kad ir nebegrįš. Čia yra statistika, kaip žmonės testavo. Jeigu dėjo nuorodą tiesiai į įrašą, tai ryčas, pasiekimas žmonių, buvo kaip pažymima žalia, žaliu stulpeliu. Mėlynas yra, kai buvo dedamas linkas tiesiai į komentarus, kur jau nepriema kaip pats LinkedIn'as, kaip nuorodas. Tai iš tikrųjų stengiasi socialiniai tinklai mūsų tą dėmesį išlaikyti, išsaugot, bet tuo pačiu ir kūrėjai turi dirbti, norėdami, kad mūsų greitis įskrolinę pirštai stapteltų. Tai Zuckerbergas buvo pasakęs viename iš pranešimų Facebook organizuojamų, kad turinio kūrėjų tikslas turėtų būti stabdyti skrolinančius nykščius. Visai gudriai sugalvota frazė, nes mes skrolinam, įsibėgėjam. Iš tikrųjų, netgi tyrimai daromi, kad mūsų nykščiai stiprėja ir po keliasdešimt metų, jeigu technologijos bus panašios, tai mūsų bus labai kačiokiški nykščiai. Tai turinio kūrėjų tikslas yra pristabdyti mus truputėlį. Greičiausiai į tai reaguoja dažniausiai tie, kas leidžia pinigus turiniui, tai yra reklamdaviai. Reklamdaviai pradėjo optimizuoti turinį pirmom keliom sekundėm. Pavyzdžiui, Facebook'e atkreipkit dėmesį, kai matot reklamas, dažnai pati pradžia būna net ne visai susijus galbūt su visu likusiu turiniu, jeigu ypač tai yra video, nes Facebook'as fiksuoja kaip peržiūra, kai kažkas praleidžia bent 3 sekundės laiko su tuo video, kurį pamato. Tai reklamdaviai stengiasi, kad nu, tu bent 3 sekundės užtruktum. Dėl to stengiasi kažkokį įdomesnį momentą įdėti į pačią pradžią. Kartais turinys yra toks, kad norėktų, nenorės, tu įdomiausią momentą į pradžią neįdėsi. Ir tada mums nekantriems žmonėms reikia mus net įspėti, kad wow, neskubėk, wait for it, pamatysi, čia bus tikrai geras, išlauk iki galo. Ir tik tokiu būdu mes vat sėdim ir žiūrim, kaip šokinėja žmogus batutu, šokinėja, aš jau tikrai būčiau perjungęs, nes jau atrodo pabodo, bet kadangi pasakė wait for it, nu va, pamatom kulminaciją. Tuo pačiu brandai bando ir šiek tiek imituoti ir perimti turinio kūrimo braižą iš žmonių. Nes kai mes scrollinam feedą, mes ganėtinai greit pamatom, kas yra reklama, kas yra žmogaus kurtas turinys. Jisai gan kardinaliai skiriasi. Dėl to prekės ženklai stengiasi daryti turinį tokį, kad jisai labiausiai imituotų tokį turinį, kokį kurtumėm kiekvienas iš mūsų. Su drebančia ranka, su gal neidealios kokybės kamera, vertikaliai, ne horizontaliai ir panašiai. Tai kaip pavyzdžiui, scrollinat Facebooką ir pamatot nuotrauką tokio žmogaus, galvojat galbūt šiaip čia koks pažįstamas ar draugas, jau neatsimenat gal kokį klasioką ar ten iš paralelinės klasės kažką priėmėt ir žmogus tiesiog pasikeitė ir gal stapteltumėt, net negalvodami, kad čia yra reklama ir čia yra konsultantas, kuris nori jūs pakonsultuoti. Ir štai žmogus praslydo į jūsų feedą, atrodydamas kaip tiesiog jūsų draugas, kuris įsikėlė savo vasarišką nuotrauką. Kiti tuo tarpu pasirenka kaip tik netgi kitą pusę, ne kuo labiau būt kurt panašų turinį į tokį, kokį kuria žmonės, o visišką šizą, nesąmonės. Tai pavyzdžiui, kaip galvojat, kas čia yra reklamuojama? Manau, nu nežinau, vargu ar kuris atspėtumėt, čia yra reklamuojama Facebook adsų kūrimo mokymai. Tai vadinasi, žmonės, kurie kūrė šitą adsą, testavo ir kitokius ir suprato, kad geriausiai jų mokymus reklamuos ne stovintis lektorius prie sienos, o tiesiog šunvarlė. Pavyzdžiui, kaip manote, kas čia yra? 15% nuolaida, neblogai. Klausimas, kam, ką čia galėtum įsigyti?
ogi čia gali įsigyti apyrankę iš AliExpress'o. Tai toks įrašas, jie matosi, veikia gerai, todėl kad nemažai ką mačiau screenshotinant jį. Aišku, įsivaizduoju, kad jie gaus nemažai paskui skundų, kad daiktas netitinka nuotraukos produkto aprašymę. Kiti reklamdaviai susigalvojo tokius bairius, irgi gal teko matyti, prieš keletą metų buvo šita reklama, scrollinat savo stories ir staiga žiūrit batai, o blemba, plaukas nukrito ant vieno iš batų, norit nuvalyt, ir pasirodo, ten ne plaukas buvo, o tyčia užpieštas šniurelis, ir jūs dabar pasvaipinat į viršų ir atsidarėt nuorodą šitos batų parduotuvės. Tai socialiniai tinklai šiaip jau vertina mūsų dėmesį ir nenori leisti kitiem piknaudžiaut mūsų dėmesio. Ir šitą akauntą, šitą pardavėją, jie labai greitai užbanino ir paleido viešą pranešimą apie tai, kad užbanino. Taigi jie vertina mūsų dėmesį, mes patys vertinam mūsų dėmesį ir socialinių ir prekių ženklai vertina mūsų dėmesį. Ir ką jie visi daro, kad tas dėmesys nebūtų švaistomas. Tai prekių ženklai, iš esmės jiems daug net daryti nereikia, juos šiek tiek apriboja ekonominis faktorius – kaina. Jeigu jie leidžia turinį, kuris jums neįdomus, tai socialinių tinklų platformos tą turinį išrodo blogiau ir užbrangiau. Tu pasidarai du atsus, vienas veikia vienas žmonėm įdomus, kitas neįdomus, tas, kuris įdomus, tau kainuos pigiau. Pigiau visa reklama išgausis. Tai yra ekonominis motivuojantis faktorius. Kitas faktorius yra vertės. Žmonės skrolina socialinius tinklus, norėdami kažką įdomaus pamatyti. Pramogą patirt, sužinot kažką naujo. Todėl daug geriau veiks turinys, kuris pats iš savęs yra įdomus ir tau nebūtina įsigyti produkto, kuris yra reklamuojamas, kad gautum kažkokią naudą. Ir galų gale mūsų akis patrumputį tampa adblokeriais, automatiniais, kurių net nereikia diegt. Atkreipkit dėmesį, kad atsidarot, kad ir Delfi, ir jau net nematot banerių šonuose, nes išmokę esat skenuot tik tai, kas jums aktualu. Tas pats socialiniuose tinkluose, kur intuityviai jau jaučiat, kad jau pažiūrėjot pakankamą įrašų ir jau čia toj kažkur reklama pareis ir pagreitėja truputėlis scrollas, arba pamatot reklamą tokią, kuri yra akivaizdžiai padaryta reklamiškai, su daug dizaino elementų, galbūt teksto, to, ko jūsų draugai nedarytų. Nu ir važiuoja toliau. Tokia reklama nereikia, brangsta ir prekių ženklai yra priversti daryti ją įdomesnę. Socialiniai tinklai patys tuo pačiu supranta, kad jeigu jie leis laukinius vakarus daryti pas save, greitai praras vartotojus, todėl jie tuo pačiu leidžia jum patiems užsidėti limitus tam tikrus, laiko, kiek jūs norit praleisti kai kuriuose socialinių tinklų platformose. Praeina 20 minučių per dieną, pavyzdžiui, gaunat pranešimą, kad time's up, šiandien jau pasilsėk. Integruoja anti-clickbaitinį dirbtinį intelektą, kuris padeda suprasti pačiam socialiniam tinklui, kad šitas turinys, kurį jūs dabar matot, yra clickbaitas. Jisai yra tyčia šokiruojantis, tyčia prašantis komentuoti, prašantis tagink draugą ir laimėk prizą, ir visi tagina, spausk like, jeigu tu turi dvi rankas, ir visi spaudžia like. Ir tokį turinį iš tikrųjų deprioritetizuoja socialiniai tinklai, prioritetizuodami geresnį ir kokybiškesnį. Ir tuštybės metrikų mažėja. Tokie dalykai kaip laikai jau nebėra matomi Instagram'e, kiek kokia nuotrauka jų surinko. Po truputėlį šitos metrikos, tikiu, iš vaizdo dings ir kitose platformose. Ir tuo pačiu stories formatas tampa vis plačiau naudojamas, o stories formate tu tiesiog nematai, kaip sekasi tam turinio vienetui, ir žmogus yra labiau atsipalaidavęs kurti tai, ką nori, kurti gerą turinį ir mažiau dėmesio skiriam statistikos sekimui. Tuo tarpu mes patys irgi nesam bejėgiai ir nesam kaip marionetės kontroliuojami visų aplinkui ir galim kontroliuoti savo dėmesį. Jeigu aplikacijos, kai kurios neleidžia jūsų šalyje, kurioje naudojatės socialinių tinklų platformą, nes kartais tai būna, užsidėti limitų, galite limitą užsidėti tiesiogiai aplikacijai per savo telefoną. Tuo pačiu vis populiarėjantis dalykas yra tech detox. Kiekvienas jį daro savaip, galima pavyzdžiui nesinaudot Instagramų savaitę, po savaitės grįžt ir pasižiūrėt, kaip iš tikrųjų pasikeitė jūsų elgseną, gal jums nereikia tiek laiko čia skirt, gal jums nereikia tam tikrų profilių sekt, kai kurie tuo tarpu daro tech detox dieną, kur visą dieną, iš vis, pavyzdžiui, neima telefoną į rankas ir irgi truputėlį pasilsi, permasto, kaip toliau norės naudotis ir socialiniais tinklais. Ir vėlgi galit, kaip purge yra filmas, tai purgeant savo followerius, followingus, ką jūs sekat. Man, pavyzdžiui, koks šalutinis efektas gavosi, kokio šiaip gal ir tikėjausi. Tai kai turiu mažiau ką sekt Instagram'e,
bet vis tiek turiu įprotį atsidarinėti Instagramą gan dažnai, aš atsidarau ir viskas visada peržiūrėta. Bet norisi kažką nuveikti. Tai tada kažkaip pradedi labiau reaguoti ir pradedi dalintis komentarais su draugais, rašyti jiems, daugiau įsitraukti jų turinį ir iš esmės tiesiog skirti daugiau savo laiko žmonėm ir akauntam, kurie jums iš tikrųjų rūpi. Ir apie tas technologijų grėsmes mes girdim metai iš metų, vis mus gazdina kažkokia nauja ateinančia technologija, kad jinai sugriaus pasaulį. Elektroninis paštas dėmesio kenkia labiau nei marihuana, sako CNN 2005 apie elektroninį paštą. Tai kasekas yra geriau negu Gmailas, paprastai tariant. Tai pakenks skaitimui, panaikins pokalbius, išardys šeimą, teigia 40-aisiais spauda. Šeimos toliau egzistuoja, tiesiog žiūri televizorių kartu. Žmonės nuo darbų blaško garsiakalbiai, įspėja mus Gramophone žurnalas apie naują technologiją atsirandančią radiją. Vartotojai save izoliuoja ir nebegauna žinių iš bendruomenės. Prieš 300 metų teigia vienas mokslų daktaras apie laikraščius. Apie laikraščius. Ir aš iš tikrųjų truputį perfrazavau dar jo frazę, nes jisai teigia, kad vartotojai save izoliuoja, nudvasėja, neskaito žinias patys, o neišgirsta jas pamaldose. Tai jeigu būtumėm jo klausę, dabar turbūt būtų ne loginas, o tiesiog mišios. Šiuolaikiniame pasaulyje yra duomenų perteklius. Jis blaško žmonių dėmesį ir kenkia protui. Atrodo, dabar galima būtų išgirsti tokią frazę, bet ne, prieš 500 metų žmogus apie tai taip kalbėjo, apie spausdinimo mašiną. Jau žmonės bijojo tokių technologijų kaip iš vis knygos, šitaip seniai. Tai kuria užmaršumą besimokančių sielose, nes jie nebesinaudoja protų, vaikai nebesugeba atskirti fantazijų nuo realybės. Atrodo, šitą galima sakyti, ypač, kad vaikai fantazijų nuo realybės neatskiria, apie vaikus, kuriems yra įduodamieji pedai ir jie ten žiūri teletabius ir nebesupranta, kas yra tikras gyvenimas, kaip reikia žaisti ir interaktinti. Bet ne, čia ne šių laikų citata, čia Sokratas apie fucking rašymą prieš 2500 metų kalbą. Tai aš manau, kad mes ir toliau būsim gazdinami, bet kad technologijos mūsų užvaldys ir perims iš mūsų sąmonę, dėmesį ir visą mūsų laisvą laiką, bet iš tikrųjų netokie mes esam jau ir išsiblaškę. Pagal naujausius tyrimus 59% žmonių teigia, kad šiemet jie jau skiria daugiau laiko vienam turinio vienetui, negu skiria praėjusiais metais. Tai žmonės tikslingai žino, ko nori ir žino, kam nori skirti savo laiką. 9% tuo tarpu teigia šiemet esantis išrankesni turiniui negu praėjusiais metais. Tai mes atsirinkinėjom, žinom savo pomėgius ir skiriam laiko išsiaiškinimui to, ką iš tikrųjų norim matyti. Ir nesam iš tikrųjų tokios išsiblaškiusios auksinės žuvelės. Dėmesys nėra toksai paprastas dalykas, kurį galima apibrėžti kaip 8 sekundės attention span. Kas iš vis yra 8 sekundės? Kaip tada įmanoma į flow state panirti, kur tu dirbi ir kažką darai valandų valandas ir net nepajunti, kaip prabėgo laikas? Yra įvairių pobūdžių dėmesys, kur tu gali multitaskinti, gali switchint nuo vienos užduoties prie kitos. Tai yra daug kompleksiškesnis dalykas ir mūsų smegenys daug kompleksiškesnis nei auksinės žuvelės. Ir aš manau, kad mes tikrai nepaklysim socialiniuose tinkluose. Ir iš tikrųjų nesam tenais vieni, kovojantis prieš gigantus, kurie nori perimti mūsų dėmesį, nes iš tikrųjų ir jie supranta ir jaučia, kad žmonės vis labiau nori kontrolės atskaitingumo ir kad ir socialinių tinklų platformos rūpintųsi, kaip mes elgiamės juose, kaip savo dėmesį skirstom juose. Tad aš manau, dar kartelį, mes neprapulsim. Ir kaip sakė Pulitzerio premiją laimėjęs reperis Kendrick Lamar, we gonna be all right. Tai ačiū.